Renata ne iš tų, kurios save vadina griežta minimaliste. Bet tiesa ta, kad jauna moteris jau seniai ėmė ieškoti būdų, kaip savo kasdienybę pritaikyti prie mažesnio vartojimo. Nemėgstu savęs teikti kažkokiu tobulų pavyzdžių. Labiau esu už tą tokį realizmą. Pasitaiko tikrai ir man atsigerti ir iš to plastikinio buteliuko, bet tam tikrus būdus tikrai savo gyvenime pritaikiau. Renata tik retais atvejais nuklysta į šalį, nes beveik visada iš namų nešasi savo gertuvę. Jos keliavimo būdas irgi tausojantis gamtą, ypač šiltuoju metu moteris pirmenybę teikia dviračiui arba paspirtukui. Kadangi mes gyvenam bute, buvo labai įdomi ta tema atsinaujinančios elektros naudojimo namuose, atsinaujinančių šaltinių. Ir kai sužinojau irgi prieš keletą metų, kad jau Lietuvoje tą irgi galima padaryti, paskelbė galimybę, kad tu gali pirkti tas nuotolinėse saulės elektrinėse gaminamą elektrą, man čia buvo irgi labai didelis atradimas. Ir kai pasižiūri, kadangi tikrai daug domėjosi ta statistika, kas tie gali būti didesni pokyčiai tavo gyvenime, tai tarkim, manau, kad ta atsinaujinta elektra yra tikrai iš statistikos pusės svarbus pokytis, kadangi tu naudoji žalią energiją savo namuose. Svarbus ir mitybos klausimas. Renatos taisyklė viską suvalgai, o kas jau nebevalgoma, eina į kompostą. Moters buityje nėra vienkartinių indų. Man labai netgi gražu. Geri, gražūs indai gamtoje. Aš sutinku, kad galbūt su porcelianu, ne kiekvienas turi gražią ten tą saugią dėžę, į kurią gali susidėti ir bijo tas lėkštės savo gražiasi sudaužyti. Bet ką mes šeimui turim, tai turim metalinius, emoliuotus indus. Ir tikrai jų dabar yra gražių, ne tik tokių, kaip atsimenu, iš stovyklavimo vaikystėje, tokie nelabai gal atraktyvus. Tai va, tai tuos turim indus ir puodelių tokių pačių. Įrankius, manau, net neklausimas, metaliniai galima drąsiai imti. Taipogi yra visai geras pasirinkimas ir butelių. Aš, pavyzdžiui, asmeniškai, man nesudūžta, aš naudoju stiklinius. Žinoma, kad šiek tiek lengviau, pavyzdžiui, indus plauti su kempine, kurią greitai išmesi. Tačiau jei galvoji apie rytojų, nebus sunku naudoti daugkartines šluostes. Taipogi turiu medinius su natūraliai šiais šepetėlius, su kuriais gali patogiai visai išvalyti indus. Tai irgi perėjau nuo visų tų plastikinių kempinėlių, kurias reikia dažnai keisti. Renatos vyras nemėgsta gerti iš metalinių gertuvių, tačiau šeima rado puikų sprendimą. Nainam į kavinę ir stengiamės atsisėsti ten ir išgerti ten. Tiesiog nevaikščioti, kaip galbūt įprasta dabar su tuo puodeliu, o tiesiog atsisėsti išgerti kavos iš to puodelio porcelianinio kavinio. Irgi tas laikas, manau, savo ir žmogui, su kuriuo tu nuėjai, yra geresnis, kokybiškesnis, kai tu ramiai prisėdi, negu su tuo puodeliu bėgi. Vis dėlto, jei po šios laidos nuspręsite, kad nuo rytojaus tampu minimalistu ir visus plastikinius daiktus metu į konteinerius, o vietoj jų įsigijus stiklinius, tai nebus tvarus sprendimas. Geriausia, kai daiktą sudėvime, sunešiojame, sunaudojame iki galo ir tik tada perkame naują bei tikrai reikalingą.